Aš lankausi Banai Aras kiekvieną ketvirtadienį pusę septynių. Tai, ką dabar pasakysiu, tai yra subjektyvi mano nuomonė apie tai. Kad jūs susidarytumėt savo nuomonę, jums reikia nueiti į pusryčius, 10 eurų pusryčiai kainuoja, ir pasižiūrėti savo akimis. Aš tai palyginčiau Banai organizaciją su asmeniniu treneriu. Sakykim taip, mes galime sportuoti namie. Galime, bet nesportuojame. Mes tada samdome asmeninį trenerį, kad jisai mums spardytų užpakalį perkeltinė prasme. Taip pat ir perkam mitybos planus, nors mes ir taip puikiai žinome, kaip reikia sveikai maitintis. Panašiai yra ir su Banai organizacija. Mes susimokame štuką eurų į metus tam, kad mums šita organizacija spardytų užpakalį perkeltinė prasme, kad mes plėstume verslus ir veiklas. Ir Banai organizacija sukurta taip, kad mes vienas kitą rekomenduotume žmonėms iš išorės, ta prasme iš ne klubo nariams. Ir ką mes už tai gauname? Mes gauname taškus. Kas iš tų taškų? Finansinė prasme jokio. Jokios finansinės naudos. Nu, bet mes vieni matom, vieni surinko daugiau taškų, kiti surinko mažiau. Reiškiasi, tas, kuris surinko mažiau taškų, jisai mažiau rekomendavo ir, nu, vat jo yra statusas šiek tiek žemesnė. Bet ir viskas. Ten, aišku, dar taškai duodami ir už mokymus, už lankomumą ir ką dar dabar neatsimenu. Čia komentaruose gal mane pataisys Banai nariai. Ar Banai reikalingas? Aš manau, kad reikalingas. Pirma, praplėsti akiratį. Kartais būna užsisėdi savo tokiam burbule, tai susitinki su tokiais panašiais aktyviais žmonėmis, nes štuką eurų į metus ne kiekvienas gali susimokėti. Prieš metus turbūt štuką eurų susimokėti už tai, kad eit papusryčiaut, man būtų buvę per brangu. Tai, sakykim, jau tas štuką eurų atfiltruoja studentus ir neįsižeiskit, nu, studentas, aš irgi, aš... Kaip čia išsivartyt? Nu, kitas studentas, bendrai varo studentai, būna ir turtingesni už mane studentų. Gerai, nusišnekėjau. Žodžiu, atfiltruoja žmonės, kurie gali sau leisti štuką eurų į metus. Kokie žmonės susirenka? Gerąją prasme, dauguma yra amatininkai arba didžiųjų verslų atstovai. Aš pats esu amatininkas, neįsižeiskit to žodžio. Amatininkas tai skaitosi, kai tu turi tipo verslą. Nu va, aš turiu irgi verslą, bet jeigu aš išeičiau pusę metų atostogų, mano verslas subankrutuotų. Nei mano stogų niekas nepirktų, nes perka iš manęs stogus dėl to, kad manim pasitikė. Filmavimo paslaugas perka dėl to, kad manim pasitikė. Ir jeigu aš išvarysiu pusę metų atostogauti, tai bus jau viskas, užsidarys. Tuo metu niekas nieko nepirks ir aš tuo metu subankrutuosiu. Mes kai būnam bendrai tam klube, kiekvien susipažįstam, susidraugavim, leidžiam kartu laisvalaikį, pradedam vienas iš kito pirkti paslaugas, automatiškai irgi tai duoda tokio draivo verslui. Ir mes taip pat pradedam rekomenduoti ne Banai nariams, savo Banai klubo narius. Tai viskas su to Banai yra gerai. Šiek tiek jisai turi, sakykim, tokius sektos požymių. Kai reikia ploti, kokie mes dabar vašauniai, mes pasiekėm pusę milijono apyvartos šią savaitę ir visi ploja. Davai paplokim savo. Tokie biški sektos požymiai. Nu, gal kam čia plot? Aš to pusę milijono taip ir nepamačiau. Nu, bet čia toksai užsivedimas. Tebūnie, viskas, kas veda naujas pažintis ir naujus pinigus, man yra gerai. Ir aš sutinku ten vaikščioti ir dalyvauti ir žaisti pagal tas taisyklės. Realiai mes galime tą patį, ką daro Banai, daryti ir patys. Burtis į klubus, rekomenduoti vienas kitam ir nemokėti to štukos eurų į metus. Bet kai tu nesusimokė to štukos eurų, tai tu ir kažkaip nesistengi tada atmestinai ir žiūri. Tai va toksai va tas žmogus jau taip sukurtas, kad tu turi kažkaip tai įsipareigot ir tada žiūri, kad visai gerai gaunas ir visai atsiperka ir visai apsimoka. Dabar va, aš susimoku, nu tai aš noriu, kad man tas štuką eurų sugrįžtų užsakymas ir jie grįžtų. Dabar, kai nežinau, kada jūs matysit šitą video, bet man beveik sugrįžo tie pinigai užsakymais, kuriuos aš investavau į Banai metinį mokestį. Kas yra labai gerai Banai, kad ten negali būti konkuruojančio verslo. Taigi, pas mane, aš atėjau į Banai ir viskas, aš užėmiau poziciją video paslaugos ir viskas. Ir negali būti su video paslaugomis kitos įmonės. Ir mes jau klubas turim kiekvienos paslaugos po vieną atstovą. Tas man labai, labai, labai patinka. Kas yra blogai, kad aš negaliu užimti dviejų vietų. Nes mano yra du verslai, tai yra video paslaugos ir prekybos stogo dangomis. Aš turiu pasirinkti arba video paslaugos, arba stogų dangos. Tai aš pasirinkau video paslaugos, nes realiai video paslaugų reikia kiekvienam.